Išgliaudyti tiesą. Laidą Išgliaudyti tiesą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Labadiena, malonus klausytojai, prie mikrofono Marijus Gailius. Išgliaudykime tiesą, nagrinėdami tokį fenomeną ištrinimo arba atšaukimo kultūrą. Tai, na, labiau vakaruose žinomas terminas cancel culture. Tai klausime, ar ištrinimo kultūra yra apsišvarinimo akcija ar demagoginė isterija. Štai vakarų šalyse, ypač jungtinėse valstijose įsismarkavus Black Lives Matter protestams, pakilo rasistinių apraiškų atšaukimo kultūros banga. Verčiami paminklai, keičiami sporto komandų pavadinimai, iš lentynų išimamos knygos ir prekės, atšaukiami klasikiniai filmai. Tai ar rasistinių požymių paveldo naikinimas padeda kovoti su rasizmu, ar šitas vajus kaip tik turi priešingą poveikį ir iš tikrųjų tiesiog niekur neveda? Na ir kuo ištrinimo kultūra siejasi su Lietuvoje aistras keliančių paminklų nuo Cvirkos iki Škirpos likimu? Panagrinėkime temą su menotyrininke Agne Narušyte. Labadiena, Agne. Labadiena. Tai nežinau, kiek Lietuvoje šis fenomenas yra aktualus. Tai yra dabar Jungtinėse valstijose, tai turbūt yra problema, na, viena svarbiausių problemų. Tai šitas pakilęs vajus atšaukimo arba ištrinimo kultūros. O žiūrėdamas lietuvišką informaciją, iš tikrųjų, Agne, radau vos vieną šaltinį apie ištrinimo kultūrą. Tai yra Karolinos Vainiūtės publikacija Kauno žiniose. Kaip, pažiūrėkime taip kultūriškai, mums tai nesvarbu yra, ar kaip išeina? Ar mūsų tai neliečia? Aš nuo vakar, kai jūs mane pakvietė dalyvauti šitoje laidoje, tai suvokiau, kad ne tik paminklų nuvertimas, bet iš tikrųjų pas mus tai ištrinimo kultūra seniai vyksta. Tiesiog mes nesuteikinėjame reiškiniams pavadinimų. Aha, nesam įsivardyje. Taip, lietuviai, žodžiu, visą laiką reiškinius tarsi perima iš vakarų, nes perima pavadinimus, perima žodžius, sąvokas ir tada jau maždaug ir pas mus ieškome tokio reiškinio. Tai šiuo atveju taip irgi gaunasi, bet šalia to, kad mes verčiame paminklus ir beje tai yra daugelį, na, bent jau dvilypis reiškinys, visi tie ištrinimai, tai nėra, kad ištrinimas gerai arba ištrinimas vien tik blogai. Čia iš tikrųjų galima diskutuoti. Bet ką aš dar prisiminiau, taigi mes turime daugybę ištrinimų dėl to, ką žmonės pasakė. Juk pas mus, ne tik pas mus, bet šitoj ištrinimo kultūroje yra ir ta dalis, kur žmonės išmetami ten iš draugų Facebookuose. Nuo to ir prasidėjo iš principo. Taip, čia iš ten ateina tas iškinys. Mhm. Tai va tas pasakymo dalykas, jisai yra pas mus labai aktualus, jeigu mes prisiminsime pasakymus tokiomis temomis kaip holokaustas. Vanagaitė, Ivaškevičius, taip pat kažkas palėtė, reiškia, himną pakeitė, tai yra Vilma Fiokla Kiure, pavyzdžiui, pakeitė himne žodžius į moteriškus. Na, tai žodžiu, palėtė šventenybę, tautinę šventenybę. Ir mes to žmonės daugiau ar mažiau ištriname ten kviečia į teismą, kai ką, o Vanagaitė, tai mes visiškai ištrinėm, žodžiu, radikaliai. Tai vyksta tas pas mus jau seniai, tiesiog nebuvo pavadinimo. Va, taip yra pas mus šitas, galim tikrai diskutuoti. Ir aš dar galvojau iš tos pusės, kad na gerai, tai va dvilypis reiškinys. Tarkim, aš galiu būti už kurios nors skulptūros nuvertimą. Tarkim, pagalvojau, kas būtų, jeigu mes būtume susiginčiję dėl Lenino ir jis tebe stovėtų. Na, kraujas užvirtų. Mm. Kažkam kraujas verda dėl to, kad Cvirka stovi. Ir visiškai suprantamai. Lygiai taip pat, kaip ten kokiam nors Bristolyje virė kraujas dėl to, kad stovėjo tas vergvaldys. Tai, žodžiu, mes galim kalbėti apie skulptūros nuvertimą ir taip. Kartais atrodo gerai, kad ištrynė, kartais atrodo, kad blogai. Lygiai taip pat ir yra tokių kalbėtojų, kurie, pavyzdžiui, vadinamoje tą hate speech, ar ne, ten vėlgi angliškas terminas, bet pas mus jų irgi pilna. Neapykantos kalba, sakome, ne? Taip, na taip, neapykantos kalba, bet irgi mes tai įvardijame, būtent pasimdami iš vakarų pirmiausia tą terminą, išsiverčiam, viskas gražu. Ir pas mus irgi yra daug tokių kalbėtojų, kurie savo tekstais, kalbomis skatina neapykantą.
Bet mes jų kažkodėl neišmetam, nors kaip tik kartais reikėtų. Ten asmeniškai kažkas iš draugų išmeta, bet šiaip tokio minios užsipolimo, kaip buvo Vanagaitės atveju, tai nebūna. Ir čia aš dar prisiminiau tą raštą, kurį parašė daug pasaulio intelektualų, pasisakydami prieš šitą ištrinimo kultūrą. Ir jie iškėlė būtent žodžio laisvės reikšmę. Ir kas man jie labai sukyla, kai aš apie tai galvoju, kadangi esu irgi žmogus, kuris rašo. Ir žinau, kad kalbėdamas gali kartais pasakyti tai, dėl ko gailėsies, atsiprašinėti norėsis, gali klaidą įvelti. Ir jeigu, pavyzdžiui, tave visiškai išmestų iš kultūros už tai, prasme, jeigu tikrai pagalvoji apie save, tai supranti, kad pradedi vengti tam tikrų temų, kur tavo šalyje jomis kalbėti negalima. Mūsų šalyje, kai kuriomis temomis, pripažinkime, kalbėti yra pavojinga, nes tu būsi ištrintas, išmestas, užsipultas, patrauktas į teismą. Ir ką tai reiškia, kad mes iš tikrųjų nustojame tomis temomis diskutuoti. Mes tada nebegalime išlupštenti tiesos, kaip vadinasi šitą jūsų laidą. Išgliaudyti tiesos. Agne, puikus įvadas, na, ta, sakykime, tokia situacijos, sakykime, analizė. Ir man kyla labai daug klausimų ir dar pasiplėtosime. Bet štai paskambino klausyto, nors aš telefono numerį nesakiau, bet priminsiu, jeigu malonus klausytojai paskambinate, tai norite įsitraukti, tai eteris tiesioginis, kadangi su Agne Narušyte kalbame telefonu, tai ir jums telefono numeris 85-2431. Labą dieną, Irena. Vadina, suprantate, aš kaip Knygaitės knyga išėjo, kadangi turiu medžiagos daug apie klastotės ir nuotraukas, tai parašiau žurnalistinį tyrimą, kad jį viršelį ir knygą ten įdėjo nuotraukų iš viso susijusio su Jugoslavija. Ir pasiunčiau Delfi, kadangi jie reklamuoja. Ja, nu kodėl turi reklamuoti kiekvieną Vanagaitės naują draugą? Ir Delfis neatspausdino, nepaskelbė. O toje knygoje yra labai daug nekonsekvencijos. Jeigu įžengai rašo, kad Dachau ten dujų kamerose degino žmonės, jau seniai vokiečių holokausto tyrinėtojų nustatyta, kad Dachau dujų kameros neveikė. Arba jeigu Paneriuose ten iš dienoraščio Sakavičiaus rašo šuniukas ten žarnas tampė. Nu tai atsiprašau, kaip tas Sakavičius galėjo matyti žarnas ir kodėl čia gali būti žydų žarnos. Čia ta atsiprašau, jugoslaviškas tas viršelis čia mūsiškių knygoje ar kurioje? Taip, taip. Bet ten taip, toks raudonas, ten jisai abstraktus taip, man regis. Taip, aš buvau paskelbęs Lietuvos Aidas, kartas komentaras paskelbęs. Ačiū už komentarą. Ačiū už komentarą, Irena. Agne, svarbi pastaba. Štai, ar ne, klausytoja, nežinau, kiek jinai žurnalistinį sakė tyrimą atlikusi, bet tikriausiai turėtumėm debatuoti ne iš trinimais, atšaukimais, o recenzijomis, diskusijomis. Ar ne? Taip ir turėtų būti. Aš tarp kitko klausydavosi, pagalvojau, taip, aišku, paminėjau Vanagaitę, tai dabar visi būtent apie tai ir kalbės. Kodėl? Todėl, kad tai pas mus yra aštrus klausimas. Taip. Tada visa diskusija ir nukrypsta į tą vieną žmogų. Tai, na, gal buvo ir rizikinga paminėti konkrečią pavardę. Bet labai geras pavyzdys, mes jį palikime užskliaustų, yra ir kitų mamų. Taip, tai, ne? Tai vat aš jums visiškai pritariu, kad taip, nu, ir beje pati autorė irgi neneigia, kad ji suklydo, aš kiek skaičiau. Tai būtent, kaip sakiau, autoriai iš tikrųjų ir padarkui, aš kaip, kai rašau knygas irgi, tai arba straipsnius, tai irgi pasitaiko, kad, na, žodžiu, kažką pražiūri, kažką ne tą pasakai, ne tą vaizdą įdedi. Gyvenime šitokiam vat rašymo kūrybinėme tikrai pasitaiko dalykų ir aišku dėl jų gailiesi, bet jeigu tai stabdo diskusiją dėl to, kad žmonės jau bijo kalbėti, ir tikrai žmonės bijo kalbėti, ir įtariu, kad šita tema galėjo, pavyzdžiui, straipsnio neskelbti koks nors leidinys dėl to, kad irgi bijo įsitraukti į šitą košę ir pats būti ištrintas, na, žodžiu, čia yra ta ištrinimo kultūra, iš tikrųjų yra apie kažkokį tai minios kerštą, linčą, žodžiu, kuris įvyksta be jokio teismo ir tam tikromis jautriomis temomis jis gali įvykti labai labai nepamatuotai
ir žiauriai. Ir mūsų atveju manyčiau, kad taip ir vyksta, tik tiek, kad gal be kraujo, bet žmogui nemažiau būna skaudu, baisu ir nemažiau baigėsi jo gyvenimas, kai jis yra ištrinamas. Ir kaip sakiau, vat, iš tos žodžio laisvės pozicijos, iš tos tiesos ieškojimo pozicijos žiūrint, tai tikrai yra blogai, nes mes tada nutylim kai kurios dalykus, apie juos nebekalbam ir tada niekaip negalim ir priartėti prie kažkokio supratimo aiškesnio, prie tiesos negalim priartėti. Tas nutylėjimas ypač turbūt jaučiasi iš dešiniosios pusės, net nežinau, ar galbūt klistu, bet dešinioji mintis būtent labiausiai tą, ar kraštutinę labiau dešinę mintį ir nukreipta yra ta ištrinimo kultūra. Na, iš principo, jo netoleruojami jokios rasistinės apraiškos, netgi mažiausios minimalios ir tada yra nukreipiamas dėmesys. Aš galbūt iš to lietuviško šaltinio paminėčiau tą, sakykime, sąvokos išplėtojimą. Cancel culture arba ištrinimo atšaukimo kultūra reiškia, kad yra nustojama sekti, remti visuomenės veikėjus ar įmonės po to, kai jie padarė ar pasakė, ką nors kas laikoma nepriimtina ar žeidžiančia, ypač jei tai liečia rasizmą ar žeidžia seksualinės mažumas. Taip, aš tarp kitko galvojau truputėlį apie tai, vat, kuo man bent jau skiriasi, kai kas nors pasakoma rasistinio, nuo to, kai, žodžiu, knygoje padaroma klaida, arba kai, na, pavyzdžiui, gal lengviau kalbėti apie paminklą, kurį mes norime nuversti ir dalis visuomenės jį nori išsaugoti, nes tai yra, na, atmintis, tai yra praeities meninio, architektūrinio reiškinio pavyzdys. O dalis visuomenės jaučiasi labai įžeisti to, kad tas paminklas stovi. Taip. Tai, tas vyksta Amerikoje su konfederatų ten statulom, ar ne, ir Bristolio minėtas. O pas mus su Cvirko statulom vyksta šitaip. Ir mes tada pradedam nagrinėti, koks tas žmogus buvo, kuris taip ar kitaip elgėsi, žodžiu, ir vieni sako, nu, apie Cvirką, jis buvo rašytas. Lygiai taip pat ir apie tos konfederatus. Jiemsgi tie paminklai buvo pastatyti dėl to, kad jie ten, pavyzdžiui, savo milijonais paremė kokią ligoninę, miestelį, ten taip toliau kažką daug gero padarė, buvo filantropai, pavyzdžiui. Ir kita visuomenės dalis sako, bet jie buvo vergvaldžiai, o pas mus sako, Cvirkagi nuvažiavo pas Staliną, žodžiu, Lietuvą parduot. Ir tai tiesa. Ir galvoju, vat koks čia skirtumas, kodėl dėl vieno dalyko visiškai man aišku, taip, ta verkvaldi ir ne tik man, aš skaičiau straipsnių, kur žmonės nusistebėjo, kad to verkvaldžio paminklas dar tebestovėjo iki šiol, jau seniai turėjo būti nuverstas. Juk vakarų pasaulis jau seniai pasisako prieš rasizmą, prieš vergovę ir panašiai, o štai šitiek dešimtmečių po to, kai apsisuko tos idėjos, tebestovi tos skulptūros. Tai, nu ir aišku, yra ten irgi žmonių, kurie tas kultūras gina, kurie piktinasi, kad jos verčiamos. Tai aš visada galvoju, kad, na, reikia pabandyti save pastatyti į to žmogaus, kurį žaidžia tas kultūra pozicija, pasijusti tuo juodaodžiu, kurio protėvis atvežė per prievartą, surakintus grandinėmis, pardavinėjo, žudė ir taip toliau. Be jokių teisinių dalykų, tai vat pastatai savai tokią poziciją ir supranti, kad einant, vaikštant miestu ir nesvarbu, kurios tu esi kartos žmogus, bet tiesiog užtenka tavo odos spalvos, tu kasdieną matai patvirtinimą, kad rasizmas tebe galioja, tau vis primenama, kad šitai besielgia žmonės yra garbinami. Tai yra tokie moraliniai dalykai, nuo kurių neišsisuksi šitoj diskusijai, man atrodo. Tai tiesą sakant, tą patį mes galbūt ir su Cvirka turėtume padaryti, pastatyti save į poziciją tų žmonių, kuriuos trėmė, kurių giminės trėmė arba išžudė kalėjimuose ir suprasti, kaip jie jaučiasi, kai štai toks stovi garbinamas centre Vilniaus. Nepaisant to, kaip pat mums atrodo, nu, man atrodo, būtų įdomu išsaugoti reiškia tą architektūrinį sprendimą, tą erdvę, tą skulptūrą kaip pavyzdį socrealizmo, nes jo nedaug liko.
bet tada kažką reikia su tuo daryti, kad bent jau žmogui būtų informacija visada, čia... kad yra neaukštinamas dabar jau šiais laikais. Žmogus. Taip, Agne, dar kyla klausimas, kad ir konkrečiai šiuo atveju Cvirkos atveju, bet įtraukime į pokalbį ir klausytoją. Labadiena, Jaunai. Labadiena. Aš trumpą komentarą norėjau pasakyti, čia aišku, tas ištrinimo, ta visa kultūra iš tikrųjų yra savotiška mada, ypač žurnalistų yra keliama ir taip toliau, iš tikrųjų ten truputį juokingai skamba amerikoniški tie atvejai, nes iš tikrųjų įkūrė tą Ameriką baltieji ir tenais už kitus nuopelnus, nu ir vis tiek nu, tie patys negrai gali ir grįžti į Afriką, nieks netrukdo, bet man truputį aš... Va, turėčiau reaguoti. Turėčiau reaguoti iš karto šiuo atveju. Dėkui už komentarą, Agne. Negaliu priimti tokio komentaro, nes jis yra, man regis, atvirai rasistinis. Ar aš elgiuosi... Visiškai. Ar aš elgiuosi kaip ištrinimo kultūros atstovas, ar tiesiog normalus, kaip sakyti, bendražmogiškas požiūris. Tai buvo rasistinis komentaras ir tiesiog negaliu toleruoti ir turiu tai įvardinti. Na, aš manau, žodžiu, taip, mano požiūrį, čia aišku, su manim gali daug kas ginčytis, tai jūs labai teisingai padarėte, reaguoti reikia iš karto, nes tokios jau kur yra ir visuomeniai priimta, ir mes visi suvokiame, kad negalima žeminti žmogaus dėl jo odos spalvos, ir štai žmogus kalba telefonu ir žemina, tai mes iš tikrųjų turime stabdyti tokias kalbas, kurios skatina jau vėlgi tą patį rasizmą, manyčiau, nes čia jau nebėra dėl ko diskutuoti. Čia yra viskas aišku, mes negalime elgtis niekinti žmogaus žeminti dėl to, kad jos spalva, odos spalva yra kitokia. Tai ir apie tai, kad jie gali sugrįžti į Afriką, tai yra iš vis nesąmonė. Tai yra, na tai... kur nors sugrįžti. Tai yra labai nekorektiška, bet ir buvo klausytojo tai. Kita pastaba, pirmoji, kad baltieji kūrė Ameriką, kas vėlgi yra šališka, nes iš principo... Visiškai, nu čia jo irgi, taip sakant, negalima istorinės debatus įdėti, bet aš norėjau truputėlį pakomentuoti, ar tai, ką jūs padarėte, buvo ištrinimo kultūra ar ne. Tai aš, mano supratimu, ištrinimo kultūra yra apie tai, kad tam tikri konkretų žmonės ir dažniausia tokie, kurie jau turi tam tikrą statusą, jie jau turi vardą, jie yra autoritetą, jie kaip konkrečios asmenybės yra išmetamos iš kultūros lauko. Tuo tarpu jūs tik tai sustabdėte žmogaus, kurio mes net nespėjome įsiminti pavardės kalbėjimą. Galbūt jis irgi net garsus žmogus, bet aš tikrai nespėjau užfiksuoti, kas tai buvo. Ir mes jo neištrinam iš kultūros, mes tiesiog sakom, ne, tu čia kalbi taip, kaip yra mums nepriimtina viskas. Bet jis gali ir toliau kalbėti, gali reikštis kitais klausimais. Na, mes jo neišmetėm iš niekur. Tai vat jis negauna eterio, nes mes nenorime skleisti neapykantos kalbos ir rasizmo. Agne, kalbėjome apie Petrą Cvirką kaip tokį mūsišką fenomeną. Aš lyginčiau su tais vakarietiškais fenomenais, kur pavyzdžiui, na, bet pats Petras Cvirka ar ne, juk... Na, ten nevežė žmonių į gulagus, ar ne? Gal ir ne, nors tai, sako, pasirašė ten kažką. Tai tas, bet čia kalbant apie moralę, ir pavyzdžiui, bet truputį suskliaudžiant Petrą Cvirką, paminėčiau, vat, pavyzdžiui, ko aš jau tikrai nesuprantu, nes negyveno Amerikoje, tarkim, tas Uncle Ben's yra ir Lietuvos prekystaliuose, atsiprašau už reklamą, bet jis yra žinomas produktas, ar ne, su seneliu juodaodžiu etiketėje, šitas tokios konkrečios prekės, ir ten Amerikoje kurie kiti prekių ženklai yra išimami dėl to, kad yra siejami na, su juodaodžio atvaizdu, aš ten nežinau su kažkokiu kontekstu, bet tai yra jau devintas vanduo nuo kisieliaus, aš jau nebeatseku tų rasistinių analogijų šiuo atveju. Na, mes iš tikrųjų, kadangi negyvename toje kultūroje, mums yra sunku daug atpažinti ir aš tikrai negaliu apie viską taip jau drąsiai pasisakyti, nes mes dar savo kultūrą čia diskutuojam, ne viską atpažįstam, bet ten yra mums daug tokio nežinomo. Tiesiog, vat, kiek susiduriu, tai iš tikrųjų, vat, iš tos vergovinės santvarkos daug yra atėję tokių stereotipų, įvaizdžių, kažkokių statulėlių, pavyzdžiui, sumačius pas amerikiečius būtė ten negrė statulėlė, pavyzdžiui, labai šauni. Ir aiškiai ta negrė yra
negrė, vat aš ir vadinu negrė, už tai, kad tai atitinka būtent tas žodis juodaodžiai jau atsirado iš to, kad anas žodis žaidžia ir taip negalima sakyti, nors jo reikšmė ta pati. Aš prisimenu dar 90-osius metus, kai atėjo pas mus tas žodis juodaodis, tai aš pati nesupratau, o kodėl čia, o kuo čia blogai sakyti negras, o gerai sakyti juodas, kai jie reiškia visiškai tą patį. Bet va, tas pirmasis žodis, jisai yra susijęs su vergovinė santvarka, su tuo įžeidimu, kuris žmonėm buvo šaukiamas gatvėj, einigė, žodžiu, tu toks, toks, dink iš šitos kavinės arba ten ir panašiai. Tai jis tiesiogiai susijęs, o žodis black nėra susijęs, nes tik nebuvo šaukiama. Čia dabar būtų tokie filologiniai, semantiniai dalykai, nes turbūt niger nuo nigro, nigro net skiriasi ir turbūt negras, nigeris, lietuviškai būtų niansai. Bet šitą žodyną galbūt irgi atidėkime, mes žinome, kad jis yra nekorektiškas ir yra puikus atitikmenis, bet įtraukime kol kas. Bet tas pats su tom statulėlėm ir tais paveiksliukais, kurie kiekvienam juodaodžiui Amerikoje primena, kad tu esi buvęs vergas. Nes tas, žodžiu, ta šeimininkė, tas šeimininkas, tas dėdulė gerasis, kuris čia pagamino tau viską, nu, jis yra tas tarnas, jis yra visą laiką žemesniam statuse. Ir ta juoda odos spalva, ji apie tai kas kartą praneša ir nuolat įtvirtina tą stereotipą. Ir beje, Amerikoje buvo daug su vizualiaja kultūra, kilusių skandalų, labai tokia vieną reklamą prisimenu. Gal apie, Agne, apie konkrečius pavyzdžius pakalbėsime, bet dar įtraukime į pokalbį klausytoją. Sveiki, Jonai. Labą dieną. Čia Jonas Vilnius. Malonu. Aš norėčiau paklausti, nugirdau tokį nusiskundimą, kad ta Vanagaitė iš kažkur tai išbraukė, visiškai išbraukė. Ką tai reiškia, iš kur jie išbraukė, prašyčiau patikslinti. Dėkui, aš trumpai tada paminėsiu, kad buvo leidyklos sprendimu išimtas mūsiškių tiražas, man regis mūsiškių, jeigu neklistu. Tai iš principo yra tos ištrinimo kultūros vienas iš motyvų, taip pat buvo na, didžiulis, sakyčiau, visuomenės nuomonės dviprasmiškumas, iš pradžių reklamavo knygą, bet paskui buvo ir tokio pasipriešinimo. Nežinau, gal jūs papildytumėte trumpai, kaip tas ištrinimas veikia šiuo atveju Vanagaitės požiūriu. Ar tai tik tiražų išėmimas, ar tai kiti požymiai? Agne. Čia jau manęs. Taip, Agne. Gerai. Tai, aš kiek suprantu, jį pavyzdžiui jau nebegali sėdėti čia Lietuvoje ir kurti, nes aš tai skaičiau beje ruošdamas iš tai laidai interviu, tai net ir kai kurie draugai bijo su jie draugauti ir pasirodyti mieste, žodžiu, kartu, nes veidas atpažįstamas. Tai žmogus praktiškai jau nebegali savo šalyje net fiziškai būti. Ir, nu, aišku, nekalbant apie knygą, ir aš kiek žinau, tai susiję su milžiniškais ir finansiniais nuostoliais, bet, na, čia iš tokias kalbas, tai aš negaliu čia kažkaip tai gilintis per bet daug. Bet šitie požymiai, jeigu jau negali išeiti gatvę, fiziškai atstumiamas, tai yra rimtas signalas ir neištrinimo kultūros. Minėjote pavyzdžius, man vienas pavyzdys yra naujausias, kuris įstrigo, tai kai Vašingtono komandos pavadinimą Redskins, to amerikietiškojo futbolo pervedino į Washington Football Team, Vašingtono futbolo komandą. Taip, neutralų tokį. Tokį, bet raudonodžiai, Redskins, ar ne, aš vėlgi, kaip čia šiapus, ne, Atlanto neseku tų aktualių, nors suprantu, kad tai yra nuoroda indėnus, bet netgi tokie niuansai, ar ne, ten yra trinami. Jūsų pavyzdys. Taip, galėtum pagalvoti, kad pavadinimas Redskins kaip tik net išaukština. Kaip kokie suduviai, ar ne, kokie nors mūsų komandos suduviai. Mums tikrai sunku, yra sunku suprasti kartais ir galbūt tiesiog pati tą nuorodą į odą jau pasidaro slidi. Ne, kai vyksta ištrinimo kultūra, tai aš įtariu, kad ir tiesiog apsisaugodami, galbūt net yra kažkas ir visiškai neįžeidaus, bet žmonės, na, firmas, ten direktoriai taip toliau, jie jau apsisaugojimo tikslais galbūt patys trina, bet ką, kas galėtų bent tapti užuominą ir iššaukti kažkokį komentarą. Tai su tuo susiję ir daug baimės ir aš čia vat ir atpažįstu tą patį, kas vyksta pas mus. Tu pradedi nebekalbėti tam tikrom temom. Tai, žodžiu, čia tokia tamsioji
pusė iš tikrųjų yra ta ištrinimo kultūra, iš tikrųjų labai tamsi, labai žiauri yra. Mes dar tada pakalbėsime su filosofu apie tai, na, su propagandos trinėtoju Gintautu Mažeikiu po naujausių žinių. O Agnei dėkoju, labai ačiū Agnei Narušytei, menotrininkei. Kol kas naujausios žinios, po kurių dar grįšime. Išgliaudyti tiesą. Laidą Išgliaudyti tiesą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Grįžtame tiesiog į eterį ir gliaudome tokį fenomeną. Vakaruose jis yra įvardintas kaip cancel culture, ištrinimo kultūra arba atšaukimo kultūra, vadinkime taip lietuviškai. Tęskime pokalbį su filosofu Gintautu Mažeikiu. Labą dieną, Gintautai. Labą dieną. Su Agne Narušyte aptarėme šitą fenomeną ir jos pastebėjimu. Mūsuose šis fenomenas jau yra visiškai paplitęs, tik mes jo dar nesam įsivardyję. Ir pavyzdžiui, minėjo labai konkretų Rūtos Vanagaitės atvejį, kai ne tik buvo išimtas knygos tiražas, bet jinai, kaip pati įvardyja, negali laisvai netgi gatve praeiti be pasmerkimo. Ar gali tai būti, kad mes reiškinį turime taip pat paplitusi kaip vakaruose, tik neturime jam pavadinimo? Taip, jūs visai teisus, anksčiau mes tai šitą pavadinome cenzūra. Taip. Ir tai tikrai netikslus pavadinimas, todėl kad cenzūrą paprastai mes priskiriame organams. Institucijai, taip teisingai organams, kuris vykdo štai šitą funkciją politinių užsakymų ir arba pagal įstatymą. Mhm. Pavyzdžiui, jeigu mes ten prašytumėme šiandien institucijos rodyti kurią nors draudžiamą Rusijos televizija, ar ne, ir mums būtų draudžiama, tai vis dėlto yra cenzūra, politinė cenzūra. Tuo tarpu čia mes susidurėme su visuomenės nuomonė, kuri turi, kaip aš vadinu, du lasdos galus visada. Viena yra moralė ir tokia moralė, kurią mes šiandien turime mūsų visuomenėje paplitusią, ir kitas lasdos galas yra marketingas arba rinka, verslas. Ir štai tas atšaukimo kultūra yra vadinama paprastai filosofai vardėma kaip marketizuota moralė. O. Marketizuota moralė tai reiškia, kad mes šiuo atveju susidurime su abiejais dalykais, kad vadinasi rinkos interesai žengia kartu su visuomenės moralinė kaita. Ir tai gali būti itin dažnai naudojama tiesiog rinkos perdalimo arba padalimo tikslais, arba keičiantis kartom, arba keičiantis pažiūrom. Žodžiu, ir ten mes susidurėme su trim, jau nebe su vienu veiksniu morale, o su morale, su managementu, tai yra prekių paskirstimu, jeigu norėtumėte, šiuo atveju būtų distribucija rinka. Ir galų gale vis tiek kažkur tai slepiasi politika dar. Taip. Visi tie trys momentai. Pavyzdžiui, Rūtos Vanagaitės, žinoma, reiškinys yra pats žymiausias, bet neužmirškime, kad pernai 2019 lapkričio gruodžio mėnesį Panevėžio Miltinio teatre jau buvo pastatytas spektaklis, tiesa, ne tiesiogiai pagal Rūtą Vanagaitę, o buvo ten jau truputį padarytas kitaip, tai, bet jis tiek vadinosi mūsiškiai, tik ten jau pagal Lenkų dramaturgo Michalo Valčeko perrašyta jau pjesė, bet vis tiek ji buvo parašyta pagal Rūtą Vanagaitį ir žinoma, kad visuomenė buvo visi bilietai išpirkti ir ten didelė buvo sėkmė šito spektaklio bent jau pačioje pradžioje. Ir kaip žinome, vadovai turėjo atsisveikinti su darbu. Jo, po to vadovai turėjo atsisveikinti teisingai ir vėl čia matome atšaukimo kultūrą, bet kartu ir marketinginį efektą. Tai būtent šitaip ir aptarinėjama šitas reiškinys, kad vienoje vietoje kažkas, koks nors kino filmas, pavyzdžiui, Kortų namelis su Kevinu Speisiu, kuris po to pasirodė, kad yra homoseksualiai priekabus. Taip, ir taip. Homoseksualią prievartą taikė ir buvo labai agresyvus savo vyrams partneriams ir bandė juos prievartauti ir būtent dėl šito skandalo Netflix'as
atsisako filmuoti antrą sezoną ir net užbaiginėti pirmą sezoną su labai garsiu aktoriumi Kevinu Speisiu. Na ir faktiškai jo karjera yra atšaukta, galima taip manyti. Ir jo karjera yra atšaukta, bet čia yra tam tikras niuansas, į kurį marketingistai atkreipė dėmesį, kad tada gali susiformuoti ir Kevino Speisio atveju jau susiformavo atskiros, tai yra tikslinės vartotojų grupės, kur būtent toks Kevino Speisio elgesys ir daro jį populiarų. Mm. Profesoriu, įtraukime į pokalbį klausytojus. Sveiki, Vytautai. Sveiki. Aš irgi norėčiau sureaguoti dėl atšaukimo kultūros. Prašom. Šiek tiek keletą minčių tokių aš pagalvojau, klausydamas jūsų laidą. Tai realiai atšaukimo kultūra, vėlgi, sakykime, aš taip galvočiau, tai daro įtaką ir politinis sprendimas, pavyzdžiui, Amerikai, dėl to, kad vėlgi, jeigu mes žiūrėtumėm rinkimus, tai už Clintoną balsavo 94%, juodųjų už Obamą 95%. Kai Trumpas buvo jau renkamas, buvo svarstama ir berods, jeigu šį neklystą berods, jis rinko 12% iš juodųjų. Ir tas procentas yra labai kertinis demokratams dėl šių sprendimų, jie labai bandė ant šitą žaisti. Aš taip išsivaizduočiau, kad tai galėtų būti politinis sprendimas ir aišku, pats principas žmonės, dėl ko aš irgi pasirinkau Twitter ir panašiai, pasižiūriu, kaip žmonės reaguoja, tai jiems pats principas, kad, pavyzdžiui, verčiama visiškai be jokių leidimų, be nieko, pavyzdžiui, buvo bandoma Vašingtono skulptūrą prezidento Amerikos valstijų griauti, ten buvo nepavykę, bet tas pats principas, kad visiškai be leidimo bandoma griauti, jiems labai kerta, nu, pyktį didelį didina. Ir aš dar kažkaip irgi taip pagalvojau, kad kadangi vėlgi jis buvo vergvaldys ir daug prezidentų buvo, nes nu, tokie laikai buvo, tai aš irgi tada pagalvojau, mes turime ir Vytautą, ir Mindaugą. Ir aš gal net daryčiau tokią prielaidą, kada gal ateityjų, turbūt mes mums ir Vytautas ir Mindaugas nepatiks dėl to, taip, kad jis buvo žmogus ir jis labai buvo blogas žmogus. Čia taip, ačiū už komentarą klausytojui. Aišku, reiktų atsieti turbūt nuo politinių procesų, nes tai nėra, kaip įsiaiškiname teoriškai, cenzūra, tai yra, na, toksai tarsi visuomenės susitarimas ir turbūt neveltui klausytojui yra paminėtas Twitteris, nes tai yra iš principo tokia twitterinė visuomeninė, kažkuria prasme, cenzūra, tokia apraiška cancel culture. Ir profesoriau, štai pasirašė keli rašytojai, na, daugybė žmonių, tiksliau, intelektualų, visuomenės veikėjų vakarų šalyse pasirašė laišką dėl teisingumo ir atvirų debatų, tarp jų Margaret Atwood, ten ar ne, Harry Potter autorė, ponė Rowling, tarp jų buvo ir Naumas Čomskis, turbūt jums, ar ne, svarbu, ir laiške pasmerkta netolerancija priešingiams požiūriams, viešo gėdinimo ir stumimo populiarumas, tendencija akinamų moralinių tikrumo mesti sudėtingus politikos klausimus. Tai šita twitterinė demokratija, kabutėse, kažkur kur veda. Ir iki to, kad mes kada nors versime Mindaugą su Vytautu. Jo, dabar, žinoma, tai, ką jūs paminėjot pradžioje, nereikėtų suplakti visų reiškinių. Jie yra panašus, jie yra tarpusavį susiję. Politinė nepakanta ir istorijos peržiūrėjimas, cenzūra, tenais arba panašus kažkokie dalykai, netgi visuomenės kolektyvinis pasmerkimas. Nėra visai tas pats, kas štai šita pašalinimo kultūra, canceling culture, kurią reikėtų, jūs teisingai pastebėjote, pirmiausia sieti su ta twitterinė kultūra. Ir būtent twitterinis reiškinys yra ir būtent juo apsiriboti. Mhm. Ir jis yra susijęs būtent su naujomis kartomis arba naujų pažiūrų raida, kurios kviečia iš tiesų atmesti senasias pažiūras, bet ne taip, ne tiek verčiant paminklus, kas nors paminklai galų gale ateina laikas ir jiems. Bet pirmiausia, tai yra susijęs su medijų ir pop kultūra, kaip tokia, jeigu norite, vadybinė medijų savivalda, kada mes pasiūlome naujus romanus ir, pavyzdžiui, Rūtos tos pačios Vanagaitės romano populiarumas, kaip ir anksčiau prie kitų sprendimų laiku, nesumažėjo, gali padidėti. Gal ta publicistika tiksliau, ar nebūtų? Jo, publicistika, teisingai. Publicistika gali populiarumas tik tai nuo to dalyko išaukti. Jūs išimate, bet sulaukite priešingo efekto. Bet šitoje vietoje labai įdomus jūs Joanna Rowling paminėjote. Ir jos istorija šiais metais nutikusi čia su COVID-u ryšim, kada ji pakomentavo jau atspausdintą straipsnį, vieną iš straipsnių, kuriame buvo parašyta, kad galų gale ateis laikas
ir, žodžiu, suprasti žmonės su, žodžiu, perprasti asmenis, žmonės su menstruacijomis ir būtent žmonės su menstruacijomis. O Rowlings pasakė, kodėl keista autorius nekalba apie moteris, juk šie moteris su menstruacijomis. Ir tada atitinkamai sulaukė tokio labai didelio, jinai labai didelio pasmerkimo, turint omeny, kad šiuo metu vakaruose plėtojama taip vadinama transgenderinė. Taip. Jo transgenderinis jautrumas, tai yra, kada ir moteris, kuri nori tapti vyru arba tampa vyru pagal savo įsivaizdavimą ir reprezentaciją, pagal savo socialinę laikyseną, ji nori būti vyru ir staiga Joanna Rowling ją vadina moterimi, tai laikoma žaidimu. Ir tada daugybė kompanijų, puslapių internetinių pradėjo Rowling ir jos ją mesti lauk, atsisakyti bendradarbiavimo su jie, jos vardą platinti. Mums jau baigėsi laikas, profesoriu, bet tai truputėlį taip trumpai, tai absurdiška, ne? Noriu pasakyti, kad todėl ir pasirodė ir tas jūsų klausimas su Naomi Chomsky ir kitais, kurie sako, klausykite, jūs išprotėjote, nes turi mūsų visuomenė puoselėti alternatyvius požiūrius. Priprasti prie alternatyvių požiūrių. Taip. Kad kažkas mano ne taip, kaip dauguma visuomenė. Ir daugumos moralė yra bloga, jeigu jinai neleidžia mažumos moralės, net jeigu jūs tam nepritarėte. Tai net jeigu jūs manote, kad jūs įžeidžiate. Ačiū už palinkėjimą, profesorius Gintautas Mažeikis, filosofas, ir ačiū profesoriui už savoką, man atrodo, labai prasminga, kalbant apie ištrinimo kultūrą, tai yra tokia marketizuota moralė. Dėkui, kad klausytės. Laimingai. Išgliaudyti tiesą. Laidą Išgliaudyti tiesą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.